1921 m. sausio 23 d. Vilniuje, Jogailaičių gatvės viename name, antrame aukšte, gydytojų Elseikų šeimoje gimė mergytė Marija. Dabar tai Kalifornijos universiteto profesorė, viena populiariausių Jungtinių Amerikos valstijų moterų, pasaulinio garso archeologė Marija Gimbutienė. Pažymėti profesorės Marijos Gimbutienės jubiliejų šiandien mes susirinkom gerbiamos Melės Lukšienės namuose. Melė Lukšienė, kaip ji pati sako, Marija Gimbutienė yra daugiau negu sesuo. Kartu augusios, kartu praleidusios savo vaikystę, išliko draugėmis iki pat šios dienos. Greta Marijos Gimbutienės jaunystės draugė, archeologė Regina Volkaitė Kulikauskienė. Antropologas Gintautas Česnys, tai archeologams giminingas, labai artimas žmogus, su profesorė Marija Gimbutienė nelabai seniai buvęs vienoje tarptautinėje konferencijoje Dubline. Na ir greta mano kolegė, istorikė Ingė Lokšaitė. Susilaukus tarptautinio pripažinimo, Marija Gimbutienė pagaliau buvo pripažinta ir Lietuvos oficialių mokslo institucijų. Lietuvos mokslo akademijos visuotinis susirinkimas išrinko Mariją Gimbutienę Lietuvos mokslo akademijos akademikę. Aš buvau paprašyta parašyti tokį atsiliepimą, bet apie svarbiausius Marijos Gimbutienės darbus. Padariau tai su malonumu, kadangi tai mano jaunystės kolegė, taip kad teko štai šitą darbą atlikti. Na, trumpai apibūdinti yra be galo sunku, todėl kad jau vien šitos knygos, kurios čia guli ant stalo, o jų yra tik maža dalis, rodo šitos mokslininkės nepaprastai didelį ir tokį produktyvų, pasakyčiau, darbą. Faktiškai jos pats pirmasis darbas, kurį išleido užsienio būdama, taip susiklostė, kad Antrojo pasaulinio karo sūkuryje jinai atsidūrė užsienyje ir 46 metais Tiubingene išleido darbą apie laidoseną Lietuvoje priešistoriniais laikais, už kuriai buvo suteiktas mokslo daktarės laipsnis. Nuo 50 metų jie atsidūrė Jungtinėse Amerikos valstijose ir ten jau jos prasidėjo tikra, iš tiesų tokia nepaprastai didelė mokslinė veikla. Nuo 50 iki 63 metų ji dirbo Harvardo, Kembridžo universitete muziejuje. Ir ten ji turėjo galimybę kaip tik surinkti šitą nepaprastai gausią ir didelę medžiagą. Jo labiau, kad ji lengvai ir taip mokėjo daug kalbų, lengvai buvo prieinama literatūra. Ir čia štai jos žvilgsnis daugiausiai nukrypo į rytų ir vidurio Europą. Iš to laikotarpio jį parašė ir išleido tokias 2 didžiulės studijas, straipsnių aš čia neminiu visų, išleido 2 didžiulės studijas būtent apie rytų Europos žalvario amžių. Taip, kad ir žalvario amžius rytų Europoje. Taip, kad rašant šį darbą, faktiškai jai jau šičia tokia iškylo, susiformavo, pasakyčiau, koncepcija. Viena iš tų labai svarbių josios darbe koncepcijų, tai būtent apie indoeuropiečių kilmę ir jų išplitimą šitokį didžiulį teritorijoje. Čia šita koncepcija remiasi kuo? Būtent tai, kad jį remia faktiškai tokią mintį, kad indoeuropiečiai susiformuoja stepių srityje ir iš čia, taip vadinama ir šitoj kurganų kultūroje, kaip jį vadina ją, jie pasklydo šičia į vakarus, į šiaurę, pasklydo keliomis bangomis.
įrodo šitą tokią savo tą teiginį, mintį į visą čia ir į Europą. Taip, kad šitos koncepcijos laikosi daugumas ir dabar, šiuo metu mokslininkų, kartais yra žinoma diskutuojama, bet tai buvo vienas iš tokių labai svarbių jos minčių, kurios davė pagrindą tolimesniai veiklai. Ypatingai jos tolimesnis šitokia darbo, pasakyčiau, ką pagimdė šitai koncepcija, būtent tai, kad atėję indoeuropiečiai čia aptiko, pavyzdžiui, Europoje, reiškia senosius Europos gyventojus. Šitas ir jį susidomėjo štai šito to senuoju, to pirmojų klodų, kurie rado indoeuropiečiai atėję štai į šitas sritis. Ir štai šičia jau nuo 63 metų, kada jį persikėlė į Los Andželą, Kalifornijos universitete, kuri dirba šiuo metu profesorė, čia pradėjo vystyti naują tokią savo temą, dirbti, kitaip sakant, prie naujos temos, ir susiformavo jos labai tokia svarbi ir nauja koncepcija, prie kurios jinai dirba ir šiuo metu, tai būtent senosios Europos gyventojai, senosios Europos gyventojai. Kas jie buvo ir kaip jie buvo štai užkariauti iš šitų indoeuropiečių genčių. Seniai Europos gyventojai, čia turiu pasakyti, yra jos labai daug parašyta, tiesa, jos labai daug siejasi turbūt tokį pagrindą, žinoma, ir archeologija, bet ir su mitologija labai daug. Ir vienas iš to laikotarpių šitokių, ne vienas pasakyčiau, bet daug jų tų darbų, bet vienas iš tokių svarbesnių darbų štai yra, galima būtų šitie pasižiūrėti, dievai ir deivės senosios Europos. Tai nepaprastai gražus leidinys, čia yra didelis, labai gražiai iliustruotas. Šitą tokią mitologiją, jos toks susidomėjimas, ta mitologija, buvo jau senas jos toks, pasakyčiau, sritis, kuriai nepaprastai mėgo ir tikrai ties kurią jinai ir dirba. Ir galbūt, pasakyčiau, apvainikavo šitas visas jos darbas, tai pačių paskutinių jos darbo, tai deivės kalba. Liečia daugiau tokia pasaulio archeologija, yra davė didžiulį įnašą pasaulinis, tokios visuotinis archeologijos mokslui. Tačiau noriu pabrėžti, kad ji vis tik tai visą laiką domėjosi ir Lietuvos archeologija, baltais. Ir vienas iš šitokių, kur nepaprastai plačiai nuskambėjusių visame pasaulyje darbų, yra jos knyga 63 metais išleista anglų kalba apie baltus, kuris buvo išverstas į vokiečių, į italų kalbas ir nepaliko jinai skolinga ir savo tėvynei. Todėl, kad šito darbo pagrindu, tiesa, jau yra visiškai truputį pasakyti, papildytų, kitaip interpretuojamų, išleido, čia netaip seniai, 85 metais išėjo jos darbas baltai priešistoriniais laikais, išleistas šičia Vilniuje, kurie ypatingai tokį dėmesį kreipia daugiausiai baltų materialiniai kultūrai, etnogenezė ir mitologija. Čia mitologijos yra ta viena tokia iš, pasakyčiau, silpnųjų sričių nepaprastai mėgiamų. Ir būtent šioj knygoj yra gana didelis skyrius jai. Ir kiek aš žinau, dabar bus išleista atskirų leidinių, kiek bent girdėjau. Taip, kad vienas iš šitokio jos svarbesnių dar šitų darbų. Ir dabar teko man girdėti, kad ruošia labai didelį darbą, taip pat reiškia lietuvių kalba, bet jau apie senosios Europos gyventojus. Dar vienas naujas jos darbas, rašomas specialiai Lietuvai. Marija ėmėsi tokio užmojo. Jinai nori Lietuvos skaitytojams pristatyti visą senąją Europą. Knyga ir vadinsis Senoji Europa. Jinai rengia rankraštį 3 savo knygų sintezę, bet pritaikyta specialiai Lietuvai.
Tai yra knygos Deivės ir dievai senojoje Europoje. Visos jūs Po turi to kitom kalbom. yra Deivės kalba. Ir trečia knyga jau dabar yra beišeinanti Jungtinėse Amerikos valstijose. Jos dar nėra knygynuose. Ir štai šitų 3 anglų kalba parašytų knygų lietuvių skaitytojui tokia lyg ir santrauka yra padaryta, jau baigiamas visiškai rankraštis. Šita knyga mums atvers pačias giliausias senosios Lietuvos ir baltų kultūros ištakas. Pasirodo, kad mes daugybę dalykų turime jau paveldėję iš 6000 metų prieš mūsų erą. Marijos darbo chronologinis diapazonas yra tikrai stebėtinas. Jinai sugebėjo atkurti pačios seniausio žmogaus Europoje gyvenusio pasaulėjautą ir pasaulėvaizdį. Ir iš to pasaulėvaizdžio iki mūsų ateinančių ženklų. Lietuviams tai paaiškins ko gero jų ornamentikos dalykų, labai ne vieną dalyką. Senosius mūsų pasaulėžiūros archetipus. Tai yra milžiniško darbo visom Europos kalbom skaitytos literatūros, jos tyrinėjimų ir kartu neišpasakytos proto galios ir sintetinio mąstymo rezultatas. Tai yra, galima sakyti, beveik intelekto stebuklas. Bet štai žvilgterkim, kaip keliauja ornamento elementai. Čia yra ant vazų atsiradę sakraliniai ženklai. Jie yra čia maždaug 3000 prieš mūsų erą. Ir po to šitie ženklai, jau jų sistema, argi neprimena jie mūsų juos surastas raštas. Taigi, dar viena figūrėlė, kaip jums atrodo, ką čia galėtų būti? Rūpintojėlis. Tai čia atrodo lyg mūsų rūpintojėlio prototipas, bet visa šita yra jau iš maždaug 3000 prieš mūsų erą. Ir taip jinai nutiesė tiltą tarp akmens amžiaus žmogaus, senosios Europos kultūros ir suranda tos pėdsakus, kuriuos mes dabar dar galim savo kultūroje surasti. Jeigu galima čia pridurt, man atrodo, kad šitas darbas, paskutinis Marijos Gimbutienės darbas, kurio rankraštis čia ant stalo, padės mums atskirti, kas yra indoeuropietiško mūsų kultūroje, o kas yra dar iki indoeuropietiško. Ką mes esam įgėrę, įsiurbę į save iš senosios Europos ir kultūros, ir mentaliteto. Tai man ypatingai įdomu kaip antropologui, dėl to, kad mes savo antropologiniam tipe turime irgi labai daug iš senosios Europos bruožų. Ir pirmieji baltai, pabarių kultūros žmonės, buvo daugiau senosios Europos žmonės negu indoeuropiečiai. Tai labai gražiai susišaukė su šitais archeologiniais duomenimis. Bei lingvistiniais duomenimis irgi tvirtina, kad tas substratas senosios Europos mumyse labai stiprus. Taip, ta tąsa ir paties žmogaus tąsa, ir jo kultūros tąsa, ir materialinės ir dvasinės kultūros tąsa nuo seniausių laikų iki pat rašytinės istorijos. Na ir gal šiek tiek vis dėlto apie tą konferenciją. Taip, aš susipažinau su Marija Gimbutienė vėliau negu kiti čia sėdintys už šito stalo. Tai vyko beveik prieš 10 metį, kai ji skaitė paskaitas Vilniaus universitete ir dalyvavo vienoje iš mūsų etnogenezės konferencijų. Po mano pranešimo jį priėjo ir labai džiaugiasi, kad Lietuvoje pagaliau atsigavo antropologija ir ji pareiškė viltį, kad antropologija prisidės kartu su archeologais, su archeologų darbais prisidės prie pagrindinio mūsų istorijos mokslų tikslo etnogenezės tyrimų. Visą laiką jaučiau Marijos Gimbutienės paramą ir viena iš tokių paramos formų tai buvo tai, kad ji pakvietė mus dalyvauti Dubline įvykusioje konferencijoje indoeuropeistikos klausimais. Štai čia nuotrauka lygiai prieš 2 metus,
kai Marija Gimbutienė buvo paskutinį kartą Lietuvoje, čia mūsų namuose, pakviestieji į konferenciją, Adomas Butrimas, Rimutė Rimantienė ir aš, nusifotografavom su mūsų mecenate. Nuvykus į Dubliną, nepaprastai buvo malonu išvysti dėl Mariją Gimbutienę atvykusią per visą Airiją iš Dublino į Šenoną, specialiai mus sutikti. Nepaisydama nuovargio, įpuolė mums ant kaklo ir visą konferenciją mes jautėm jos tokią globą, vadinomės ją savo gerąją fėją. Būdamas toj konferencijoje, toj apsupty svetimtaučių specialistų, visokios rūšies specialistų ir lingvistų, ir antropologų, ir archeologų, ir etnografų, aš pajutau šios moters didybę. Ta didybė atsispindėjo ne tik tuo, kad jai skiriamos, rašomos ir leidžiamos knygos. Štai čia noriu Jums parodyti neseniai prieš porą metų išėjusią knygą, redaguotą labai garsaus indoeuropeisto Poliomė, knyga skirta kaip tik Marijai Gimbutienei, su jos biografijos faktais, su jos bibliografija, su nuotraukomis. Ne tik jos didybė atsispindi ir tame, kad jos knygos leidžiamos visokiamis kalbomis. Ir kaip tik Dubline buvo labai toks malonus siurprizas. Marijai Gimbutienei padovanojo jos knygą išėjusią japonų kalba. Ir ji, besidžiaugdama šito faktu, norėjo, kad šita knyga būtent pakliūtų į Lietuvą. Ir užrašė toje knygoje dedikaciją, padovanojo ją Vilniaus universitetui. Taigi turime Vilniaus universitete Marijos Gimbutienės knygą japoniškai. Svarbiausia, tai jos didybė išryškėjo kitų žmonių požiūryje į ją. Konferencijoje ją tiesiog nešiojo ant rankų. Ir tai vadino ją ne kokia nors profesorė, ne vardu, ne pavardė, atsiprašau, tai tiesiog Marija, mūsų Marija. O vienos mūsų ekskursijos metu, kai važinėjome po centrinę Airiją ir lankėme gražiausius archeologinius paminklus Airijos, buvau liudininkas, kaip keletą kartų airių archeologai priėjo prie Marijos Gimbutienės. Netikėjo savo akim, kad jie turi progą susipažinti su tokia archeologijos žvaigžde, ir jie ne vienas prisipažino, kad šita diena tai yra įvykis jų gyvenime. Tada aš supratau, kas tai yra Marija Gimbutienė mokslo pasaulyje. Aš atsimenu ją nuo pat, reiškia, paties pirmojo riksmo, kai jį gimė. Ir čia buvo jų šeimoj iš pradžių spinduliukas, kuris visą laiką švietė ir jungė visą šeimą. Paskui ji buvo ir taip tokia pat visai vaikas ir paskui jau ir vėliau. Ir prie galo prisimenu tokį dalyką, kad ji kibo į visas sritis. Ir muziką, ir meną, reiškia dailę. Ir visos tos sritis jai buvo artimos ir pravertė paskui sintetiškai žiūrėti į daugelį problemų, tada, kad dar mūsų mokslas ne visiškai sugebėjo tą daryti. Ir man atrodo, kad ten pati pradžia buvo būtent to tokio sintetinio požiūrio. Dėl to, kad ji iš karto suko į istorijos požiūrį bendrą, apibendrintą ir ieškodama baltų mentaliteto, genezės ir kartu ta mitologija ir buvo į šitą pusę. O rašė į tą pirmą knygą savo, dar pačioj būdama Vilniuje ir supdama pirmąjį savo vaiką, Danutę, ir antrą ranką rašydama šitos knygos pirmąjį prototipą, būtent apie Laidosenos papročius. Tai buvo taip, ir aš žiūrėjau, aš jau vyresnė buvau ir stebėjausi, kaip gali motina pirmagimį supdama dirbti labai rimtą mokslinį darbą. Tai buvo, vis tiek tai buvo fenomenas, šiaip ar kitaip. Ir tas fenomenas ištisai toks ir paliko per visą gyvenimą. Aš labai atsiprašau, gal parodykim Mariją Gimbutienę motiną. Būtent su tuo pirmagimio, o čia ji pati mažiukė su tom duobutėm, bevažinėjanti
bevaikščiant, bėgiodami Vilniaus gatvėmis ar slidinėjanti. Čia visai mažytė. Ir va šitas nepaprastai valingas žmogus, be galo šviesus ir nepaprastai organizuotas, ko labai retai kitaip nebūtų prirašius va šitų knygų. Visam gyvenime ištisai tikslingi veiksmai ir kartu nesausas, o labai žmogiškas santykis ir su savo mokslinė medžiaga, ir su visais kitais, kuriais jis susitikdavo. Tokia šviesus, nepaprastai spindulys, man atrodo, ir mūsų tautoj, ir artimųjų tarpe, dabar pasaulyje. O ten turbūt imigrantam dirbti irgi nebuvo pyragai, irgi nebuvo sąlygų ypatingai Kada ji pradžioj. pradėjo rašyti va knygą va šitą Harvardo universitete, tai ji naktimis rašė tą knygą, dienos metu ji turėjo dar eiti tarnaitę dirbti iš pradžių, kad galėtų padėti šeimai išsilaikyti ir kitais darbais užimta buvo. Žodžiu, žmogus ir energijos, ir turbūt valios, ir nepaprastai aukšto tikslo siekimas visą laiką ją ir turbūt laikė. Paskutiniais dešimtmečiais profesorė Marija Gimbutienė tyrinėjo ne Lietuvos archeologijos paminklus. Ir vis dėlto nepraleisdavo progos apsilankyti ir mūsų archeologinės ekspedicijos. Gyvai domėjusi ir tyrimo eiga, gyvai domėjusi radiniais, gyvai domėjusi visko, kas čia dedasi jos kolegų sferose. Lankėsi ir Vilniaus Žemutinės pilies tyrimų grupėje. Dar norėčiau pridurti prie to, kad Marija Gimbutienė visą laiką galvoja apie savo tėvynę, apie savo Lietuvą. Galvoja, kaip jai padėti. Galvoja, kaip lietuvių mokslui padėti. Kaip tą lietuvių mokslą, ar tai archeologiją, ar lingvistiką, ar antropologiją integruoti į Europos ir pasaulio kontekstą. Nepaprastai džiaugiasi, kai jos iškeltą mintį, kad trečioji indoeuropeistikos konferencija derėtų surengti Vilniuje, mes priėmėm su dideliu dėkingumu ir padarysim viską, kad šita konferencija, trečioji indoeuropeistikos konferencija, iš tikrųjų įvyktų mūsų sostinėje. Visų čia susirinkusių vardu, ir visų kolegų Lietuvoje vardu, visų profesorės Marijos Gimbutienės talentų gerbėjų vardu, mes nuoširdžiai sveikinam jubiliejaus progą. Galbūt kitų laikų mes sugėdotume skambę dainą, galbūt mes iššautume šampaną, šiandien mes šito padaryti negalim. Ką tik pasibaigė Lietuvoje gedulas. Šiandien mes tyliai susikaupę norim palinkėti jubilietei stiprios sveikatos ir ilgiausių metų.